Minecraft išleido naują snapshotą. Jisai visiškai sugadino mūsų pasaulį ir jo nebegalima naudoti. Suradome naują salą, pasiėmėm dalį daiktų ir toliau žaidžiam! Mes turime skrynę su beveik visais resursais, na, kaip čia, kaip, aš net nežinau, kaip čia pavadinta visą kiekį, mes susirinkom tiesiog pagrindinius resursus, kuriuos matėm, jog turėjom praeitoje serijoje, matmepas ir skrynę perkeliant visą tą snapshotą, ir mes to kaip ir tikėjomės, bet, na, tiesiog pasiryžom padaryti tą paskutinį vieną kartą ir visiems, tiksliau, antrą kartą ir visiems laikams. Gal iškart pasistadinam iš čia, sprius, akasija ir birch dar papildomą? Be abejo, aš iš karto užsimsiu šituo reikalu. Gerai, tada aš irgi čia padeda ir akacijos, galim iš karto tada prisisadinti medžio. Kažko bone mealas nenori veikti ant tos sprius medžio. Oh, pasižiūrėk, pasileido kanalizacija iš medžio. Nice, apsitrešė medis. Taip, apsitrešė. Oh, yra nasocija. Okei. Gerai, čia jau pritrešiai daug salos. Jau pritrešiau, jau tiek pritrešiau, kad dabar aukščia viskas labai sklandžiai. Ar man taip atrodo? Jau temsta? Jau temsta? Man tai jau seniai sutemo širdyje. Man viršui čia visai gerai. Nes dabar, jeigu skeletą šautų man strylyti į kepinis, tai aš nukrišiau nuo medžio ir užsimašiau greičiausiai. Jip. Ai, mes lovas turim. Aš galiu tada pastatyti labai labai mažą namą, žinai, ir tada einam miegoti. Galim pabandyti. Tada tavo tokia užduotis bus. Kokia? Permiegot? Wow, kova su Parkinsonu. Šioje serijoje mes turėsime pagrindinę temą. Visų pirma, tu pamiršai, kur mes namas statysime, o dabar pamiršai, ką tu sėk, ką sakė, jog nori padaryti. Parkinsono lyga yra, kai dreba rankas, o ne... Wow, ne, ir atminties praradimas, daug simptomų, labai klasinti įdomi lyga, jo, šiaip labai įdomiai veikianti. Wait, what, ar man taip atrodo, ar ką tik žaibas trenkė šalia manęs, bet nebuvo garso, bet tiesiog dega. Aš girdėjau, kad trenkė žaibas. O, nes aš tai nemačiau kažkodėl. Garsas tai tikrai buvo. Okei, nu tu padarėjai tą dalį, kurią aš nuliaudai. Tai gal mano girdi čia dabar tiesiog tokio kaip šakto tunelio pradėjot kasti. Eik tu savo! What? Gal tu nori pas mane teit? Džiaugiams, kad aš neiškasiau dar didesnės nubės. Oh my god. Aš statau ir mane užpalę fantom. Mes turim pakankamai medžio, kad pasidaryt kopečias iš apačios, tai gal nori leistas kartu? Pala, reikia iš šono čia įdavar. Tai jau kam? Ai, nu tu gali pasakyti. O, aš geležies radau, oi. Okei. Aš jį girdžiu zombių jau, tai čia kažkur urvas turėtų būt. Pamėginsiu, kai jo dasikasti. Mhm, iki zombių. Ai, tau trūks turi viršai. Jo, čia mat požymis yra ir aš galvoju, gal apsimoka prakasti. Taip kaip ir prigėsta pavadinimas. O, aš čia radau, kur kas čia tokius garsus kleidžia. Pažyminio šaktos atradau. Nice. Ir juose daug dalykų galima rasti. Pavyzdžiui, mirti. Au. Au, kai ką įdomesnė radau. Pamėginsiu kažkaip saugiai paimti. Kur portalą statom, viršuje ar apačioje? Gal viršuje, ne viską, nu, stengsimės orientuoti į centrą. Net nežinau, kodėl praeitą kartą stačiau apačioje. O, gerai. Paėmiau tos, kas viduj ten. Radau 13 minecartų, name tagą, 13 power drailsų. Ir kažką dar, kurio net nepaminu. Ai, kaulų. Jo, diena dabar. Kaip gera, minint po žemę.
kai saulė šviečia, tridinėjasi pilų žemę. La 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 la. Kas ta kultūra iš jos tu yra? Tu turi saplingų šito auk. Auk, nup, tik tai sprus. Damn, nes mes turim tik vienas gana sudėtinga situacija ten su šito dalyku. 10. Vieną tik tai saplingą turim? Jo. Tai reikia pasodinti medį ir leisti lapams nuvysti, nu tai padidinsi šansą. What? Andriu. Kas buvo? Aš radau lobį. Tu radai lobį. Nori pasakau prikolą. Eik, tu savo pirmą kartą tokį dalyką pamačiau, kad tipo random atrasti. Esmė tame, žinai, kai būna tie žemėlapiai, kur tipo lobby gali rasti. Tai jis dažniausiai būna pakastas po kažkur 2-3 blokelių sluoksnio, ne? Tai aš dabar kasu ir čia staradau. Mūsų saloj? Taip. Nu, bet taigi, koks šansas, ane? Šiaip, kaip gan... What? O kas ten? Eik tu sau. No. Eik tu sau. Du deimantai, visas čestas pilnas Irono ir Heart of Vesy. O kiek Irono bendruoju su manęs, aš turiu 4 deimantus. Heart of... 15 Irono ir Heart of Vesy. O palauk, random. Random, nieko nedariau, jisai beaconą sukurti, beaconui sukurti. Nice, tai jau man atrodo žinau, kur dariaus visas attention dabar nusisuks, nukryps. Bet taip random, esmė tame, what? Kiek šansų, kad tu random saloje kasi būtent tą vietą, atkasi čestą, kuriame Heart of Vesy yra. Wow. A, girdi dar, žinai, prie tų visų gerų žinių, aš girdžiu slaimą. Oh my god. Tai mes god. Dar slime džanką kažkur radom. What? Kas per... Žodžiu, tai bent serijos pradžia, sakykim taip. Arba tai bent pirmoji serija. Aš per visus šitos metus Minecraft'o žaidimo čia niekad nebuvau ant tiek random lucky, visiškai atsitiktinai. Tipo, bet grinai, tipo, kasi, kad grindis, žinai, ir įsivaizduok tokį dalyką. Jeigu aš būčiau nusprendęs mūsų namą daryti vienu blokeliu aukščiau, nes aš nukasiau du blokelius smėlio, žinai, ir būtume mes pasistatę namą virš šito često. Taip. Nice. Ir po kokį... Dar gal būtumėm net nematę mes jo. Ir įsivaizduok po kokį 30 epizodų kankinamės ieškoti ten to ir kada nors daromės, žinai, po rūsį šito namo ir randam. Ai, tu savo nusikast gali savo ranką netyčia. Tu, čia toks random dalykas būna. Wow. Okay. Aš tikiuosi tik tai, kad aš geriau jaučiausi, jeigu aš galėčiau su tuo likusiu kirviu nukirsti tą visą spruce medį. Tai čia būtų epic. Aš vien žodžiu nemažai jau pramaininau čia. Tiksliau, saugiai naršau šitą požemį ir uždenginėju, kad mums ten saugiai būtų praeiti praėjai. Okay. Ai, ne, vis tiek galvojau, sakau, blogai galvojau sakyti, nes slime'ai neatsiras, bet prisimenu, kad slime'ai šviesos nebija, tai viskas labai wow, aš toks einu ir galvoju, kas čia per du teritoriją, ar toks visiškai nesuprantu, kas šyksta ir po to vandens sieną. Nu. Dabar taip, man taip atrodo vandens ar vainas. Daug tų dalykų, ne, pradedant... Eik tu savo, labai negerai. Labai negerai, nes mane užnuodijo. Ar tu gyvybį pakankamai turi ir kas tave užnuodijo, ragina? Ne, voras, greitai išgėriau, tai dabar... O ko tu išgėri pieną? Oi, ne, tiesiog suvalgiau žuvies. Oh no. Tik pasakyk, kad ne pas mane. Lauk, ai tave polačių dievai. Na... Du. Nedraugiškai, bet aš galėsiu taip užbaigti savo pradėtus darbus, tai... Nice. Ačiū tau, Dariau, kad tu sugeri visą blogį. Sustoja tave užpulti. Žiūrėk, ateik geriau čia į apačią. Ir išsimiegosime, ne? Mhm. Kaip. Smagu, tu atsikeli ir iškart nuo laiptų nukrenti. Nice. Aš tą patį pagalvojau. Aš sakau, kad...
Šitą labai gerai, kad radom ten tą meškerą su lek 3. Tai va dabar labai lengva greit medžiot, žvejo daug. Ai, ne tai kad aplauk, ar greitį įtakoja, ar taip, man atrodo, jo, nes aš koks čiatas, sak, luck, luck. Neblogas čiatas. Suck of the sea. O tai, o Jėzus Marija, tipo luck of the sea enchantas? Ar tiesiog luras. Ai, lure, ai, tai tada greičiau žiūrėjau. Ja, aš greičiau. Okei. Hapa lauki valetali peres žerėlių. Kas man suklausė atsitiko? Hapa lauki valetali peres žerėlių. Valtelį? Bar, skendom. Ir iššoko vandenį, kai tik. Gerai, aš radau įėjimą. Pagalbosiu čia, čestas. Wow, paper, nice. Paper, tada Buried Treasure Map. Nice. Labai toks simple. Pala, čia dar turėtų būti dar viena. Jo, čia dar vienas čestas yra. Pala, šiaip gana shit dalykai. Tai pasakysiu, kas čia buvo, bet man taip atrodo, kad dar keletą dalykų čia turėtų būti. Gavau vien žodžiu, 2 lever tonics, vienas su fire protection 4, tai šiaip geras, o kitas curse of vanishing, tai nesąmonė. Ir dar ten buvo bulvių, kaulo ir rotten flesho. Nu tai matai. Man bet to čia žiūri lagina kažkodėl. Kas nepastebėjom, bet... Pala, man taip žiūri spaikina ir man taip atrodo, čia turėtų būti dar vienas čestas. Jo, čia yra dar vienas čestas, toj. Jip. Oh my god. Ką radai? Toj pasakysiu. Bet šitas laivas tai MVP. 19 irono, vienas emeraldo, 4 golden nuggetai, 9 lapis lazulį ir 6 iron nuggetai. Na, sakykim, dabar pradės tau kertant medį, nes mes turim grįžti iki kol sutems. Jo, tai aš tipo, kai dabar aš jau kertu šiuo momentu, tai tipo, kai tu pasakysi, kad jau viskas varom, tai aš greit ir šoku. Na, čia iš karto labai arti buvo, tai aš greitai pririnksiu keletą. Abu turim, žinai, orientuotis, nes aš tai dabar, pavyzdžiui, lindau šachtą trumpam. Ai, tai aš galiu pasakyti, žinai, kaip greitai čia. Kaip pasakyti, kompanija. Ha! What the? Ui, ne, jokinga. Nejokinga, blep. Aaaa, aš manikuoju, what the fuck? Eik, tu sau, kiek jų daug. Aš miriau, viskas, aš mirsiu. Rimtais? Aš mirsiu, man pusė gyvybės liko, kur bėgt aš vandenį? Išsijunk. Išsijunk ir aš greit šokiu. Įkvėpiu oro. Oh my god, kur jie, aš nežinau. Oh my god, aš plaukiu tiesiog į fucking vandenyną. Jisai į valtį lipo. What is it? Aš tik esu neplaukt namok su valtį. Žinai, pasigauna visu. Mane supykina. Ok, atsistačiau gyvybės. Oh my god. Oh my god. Os, nepažiūrėjau į Endermaną. Žiūrėj, jeigu atsijungi, aš iš karto galiu šokti į lovą. Aš neatsijungiu. Aš, I'm not the pussy. Ai, gerai, žiūrėk. It's not about that, aš... What, čia valgyt? Žiūrėk, ateik čia. Jau nužudai viskas tvarko, gerai, man jau atstatė gyvybės jau... Ateik, greit, jo, labai gerai, ateik čia. Tarara, tarara, tararam. Viskas, galima eit. Ir žiūrėk, greitai lipk čia ir šokam į lovas. Palauk, aš dar pasudinsiu, ką? Greitai! Ką? What, kur? Šok į lovą, greitai. Blemba. Neik toliau, ką tu darai? Aš nežinau, kur tu tą lovą, ne džiai. Nu blemba, nu... Aš panašau per lovą. Puikus namai, puikus architektas esi. Taigi ką? Oh my god, kas ten daras? Aš tiesiog, tu žinai, kad pas mane irgi byra instinktas, kaip stručiau, visikas po žemę. Čia einu gilino, ne lauke. Gal gali tas lovas padaryt, tipo, maždaug tokioj vietoj, kur, nu... Jos būtų saugias, kad mėgant, pavyzdžiui, neprieitų koks zombis ir neišprievartautų mūsų? Tai čia taip ir yra.
Ai, jo, jo, taip ir yra. Būtent dėl tos priežasties aš jaučiuosi exposed. Oh my god. Crazy journey. Ką tu tenai veiki? Aš žvejoju. Žvejoju ką? Ai, su kardu tipo. Ne. Aš medžioju žuvis. Su kiberu medžioju žuvis ar žudai ja, žuvis? Mėginu pagauti dvi žuvis. Kaip? Ja, ja. Pamėginsiu pagauti dvi gražias žuvis. Nois. Yra. Raudona, mėlyna? Nežinau. Ne, mėlyna ir pilka kažkokia ten. O, ok. Va, žiūrėk. Viskas, turim dvi žuvytės. Nois. Žiūrėti kurią pusę. Čia. Ai, tu čia įpyliai. Ha. Ačiū kaip zebrinės tokias, ne? Zebrinės. Yeah, tik tais išblukusios. Kaip ja, Nemo, biškai. Tik tais be, nespalvota. Ai, nu. Čia. Nemo per taurą. Taip. Lupt. Ir turėčiau. Wow, man grinai kiekvienas... Kiekvienas update'as sulakino. Ha, dabar aš kai dedu virš vandens. Gal kažkiek tai ir jaučia, žinok, toks trumpas labai, nedidelis toksai. Bet, aha, ir ypač jeigu aš, jo, ant kiekvieno bloko padėjimo šiek tiek lagina, toks yra. Dabar kaip pasakėjau, atkreipiu dėmesį, yra jaučiasi. Nežymus jisai toksai, nėra taip, kad... O, o, keli! Kaip tu čia įdomiai sugalvojai. Kiek valandų čia praktikavaisi? Ką tik. Sukūrė, ne? Nice! Thanks. Ir žiaug... Šiaip, žinai, ką aš galiu padaryti? Oh my god. I have a better idea. Plus labai keistas garsas tų vežlių. Aha. Toks... Nu, kaip atrodo, arba tu atsikosiak, arba nešliaužiak čia šlemėk. Nervuoja. Nu. Žiūrėk, aš panaudojau naują Minecraft feature. Ir pirmą kartą savo statybose panaudojau šitai. Dabar aš požemiai, bet tuoj ateinu, nes jau prisimainu. Dirbtau. Man jis netau padar visas. Ogo. Būna čia biškia apžėlę krantai. Yes! Gerai! Aš padarau keletą torčių, greitai apšviečiu mūsų šitą vietą, apšviestą, čia irgi apšviečiu, nice. Tada keletą šitų plenksų, super, super, superino, duperino, lalalala. What the hell, žiūrėk, ką čia vežliai daro. Kur? Tipo, ateik čia, pažiūrėk greitai. Aš matau, nuo viršaus. Nu, tipo. O ką jie ten daro? Dviese. Ai, jie. Nežinau, tiesiog jie sustojo čia ir... Man atrodo, jie, tas tarpas tarp namo ir tų smėlio. A, gal jie čia nori perėt, gal mes užinti? Nežinau. Jie toks visiškai nepatogioje vietoje. Manau tiks. kur galima rasti? Nepatogesnį vietą. Gerai. Žia, oh my god, kokią tu čia didelį darai? Aš stogą darau. Aš baigiau daryti enchanting rūmą. Nice. Pasakė, kokią didelį darau. Nu, gal užsilip pas mane, pasižiūrėk, kaip atrodo pas tave čia. Na kągi, enchantingas, oh my god. Diamond pickaxe'as. Tipo, ar buvo įmanoma didesnį šūdą gauti? Čiui, kad ne. Ką gavai? Unbreaking 2. Tipo, treč... Jo, vien tik Unbreaking 2. Atspėjai. Už kiek level? Už 30, tipo maksiminis. Ok. Tipo, grinai, aš esmė tame, aš tai grinai atrodo, ėmiau... Tai man atrodo, aš didžiausią šūdą. Žinai, aš žinau, dėl ko gavau didžiausią šūdą, nes aš, tipo, už maksiminį levelį, tipo, žinai, maksimą. Grinai. Nu, dabar tai tikrai laik... Efficiency 2!
Ai, žinau dėl ko. Knygas gal kokiais torčiais užstatėjai. Taip. Ne, apsitai per mažai knygų, supranti, tame yra. Bet žinojai, kad pavyzdžiui torčia padedi ir tas įtakoja. Žinau, šitą žinojau, bet esmė tame, kad tipo... What? Taip, tu savo, aš pamiršau apie tą dalyką visiškai, kad negali, tipo, kad knygų reikia daugiau, taigi eik tu savo, ir kiek aš dabar, kiek mes odos turim, ne daug, bet aš užtat galiu breidinti šitos. Ateikit, pasimylėkit. Okay. Labai gerai. Man taip atrodo, prie pat mūsų buvo... Yra kelios šventyklos, oh my god, ir didelios, lol. Oh my god, ir tokios didelios, kad net iš kelių dalykų sudėtos. Okay. Ir jos turėtų apaugusis būti žolenai, irgi. Jo. Mūnai labai apitiku. Aš esu jas kažkodėl. Eik tu savo, jos mane žudo. Jos, ta, ai, supratau. Aš nelabai ką čia matau. Jas mane žudo, bet užtat galiu kvepat po vandeniu, taip. Okei, gavau labai daug kaulo ir kažkokį enchantintą... Unbreaking 1 fishing rod. O, galėsiu sujungti. Dar vienas šitas mending fishing rod. Ai, mending fishing rod, galvau, kad mending kokia. Jeigu knyga, tai būtų buvo amazing. Aha, jau aš lašiukas įstelbiu. Bet mending knyga galima sužiūrėti, įmanoma. Dar viena mending meškerė. Nice. O, knyga Sharpness 3. Jautienos kepsniukų. 15 ar tai užtektų? Būčiau pamaloninintas. Oh my god. Ir va, medžio dar, bet turi pritrūkti kelių tokių, va, doors. Gerai, kad išaugęs medis yra, tai nors tie gerai, ir gerai, kad mes turim dar tų resursų iš ko pasidaryti. Oh my god, dar geležies radau ir emeraldą ir dar lapis lazulį. Nice. Nes man jau pradėjo patikti naudoti ironinius kirvius. Ir aš einu į vidų, užsidarau duris, jeigu grįši, žinai, kur aktai padėti. Aš einu miegot. Ir... Saky... Au, ne, neišės miegot. Kaip tu... What? Hei. Kaip tu atsiradai čia? Tai ką tik parvariau. Supratau. Gerai? Va, kažką užsimušė krypės. Na kągi! Palauk, dabar mums neišės už... Neišės užmėgti mums. Mes jau 10 emeraldo turim. Man reikės viską išsikrauti paskui. O. Gerai. Nenori atsisveikinti? Su žiūrovais? Na ta. Much effort. Okei. Užskaitysim šitą kaip atsisveikinimą. Dėkui, kad žiūrėjote, su jumis buvo Andrius ir Darius, ir susitiksime mes kitame epizode, tai laukite naujieną ir susitiksime kubelių pasaulyje. Bye bye, greuškit morkas, sveika, kiem sako.